Sveiki kolektyvas, šiandieninėme video mes apžvelgsime, turbūt jau norėjau sakyti mirštančią, bet jau numirusią technologiją. NVIDIA SLI. Tai kas ta NVIDIA SLI arba AMD turi tokią pačią sistemą Crossfire, tai yra technologija, kuri leidžia pajungti daugiau negu vieną vaizdo plokštę į bendrą sistemą, taip sistemai duodama daugiau galios. Šita technologija buvo išleista sukurta 98 metais kompanijos 3DFX, o vėliau visa kompanija buvo nupirkta NVIDIA's ir šita technologija atsigulus ant NVIDIA's stalų buvo tobulinama maždaug 4 metus ir 2004 metais paleista į platųjį pasaulį. Tai šita technologija publika labai pakeitė iš tikrųjų stipriai industrijoje visą žaidimo taisyklės, nes na, žmonės galėjo savo sistemose turėti žymiai daugiau galios. Turit suprast, kad 2004 metais mes turėjom tokias vaizduškės, čia buvo high-endinės, kaip 6800 Ultra, kuri turėjo netgi 256 MB. Nu, tai turbūt viena iš pagrindinių SLI pranašumų buvo potenciali galia, nes kai tu sujungi kelias vaizduškės vietoj vienos, tu turi daugiau galios. O su daugiau galios tu galėjai turėti galingesnį sistemą, kuri tau leido turėti daugiau FPS'ų, paleisti sudėtingesnį programas ir taip toliau. Šiaip šita technologija buvo ypač naudinga profesionalams tokiose srityse, kaip pavyzdžiui vaizdo įrašų redagavimas arba 3D modeliavimas. Tai realiai, bet būtent dėl šitos technologijos, aš negaliu sakyti, kad konkrečiai tik dėl šitos, bet šita technologija turėjo didžiulę įtaką, kad mes paprasti vartotojai nuo 2003 metų pradėjome matyti vis daugiau panaudojimų sėkmingai ir iš tikrųjų įtikinamai specialių efektų filmuose bei apskritai animuotų filmų kiekio sprogimą. Ir čia ateina kelios svarbios priežastys, kurios lėmė šios technologijos mirimą. Tai šiuolaikinės vaizdo plokštės tapo pakankamai galingos, kad vienos vaizdo plokštės standartiniam vartotojui užtektų tiek žaidimams, tiek rimtai veiklai. Ir kaina, publika, paskaičiuokit, dabar SLI sistemai reikia ne tik identiškos, brangios, antros vaizduškės, ne? Bet ir reikia pagrindinės plokštės, kurį palaikytų šitą sistemą. Tau reikia maitinimo bloką, kuris būtų pakankamai galingas, kad išmaitintų visą sistemą. Tai kai tu pradedi skaičiuoti, kaip greitai tau pakyla bendra sistemos kaina, tu supranti, kad na, sistema ne tau. Nes, pavyzdžiui, tugi pagal kainą nejungsi 2360 Ti, kad tu gautum, tarkim, 3080 kainą. Gali, atsiprašau, nes tokiu atveju tau tiesiog paprasčiau ir pigiau nusipirkti ir teiks 3080. O tarp kitko apie šitą kompą turiu istoriją. Beje, parduodu už 850 eurų. Ryzen 9, i9-7900, 32 GB RAM, 2080 Ti, plokštės, ir man atrodo SSD dar terabaito ar dviejų. Bet grįžkim prie šito kompiuterio. Nes čia yra vienas iš kompų, dėl kurio aš turbūt esu čia, kiek jūs mane žinot. Tai istorija tokia. Išėjo 2017 metais PUBG. Visi puikiai žino šitą žaidimą. Tai buvo vienas iš tų žaidimų, kuris buvo labai, labai prastai optimizuotas. Aš iki tol, turėdamas Lenovo i700 laptopą, maniau, kad mano laptopas yra geras, kad laptopai tinkami žaidimams ir panašiai. Bet įsirašęs PUBG, supratau, kad low mid nustatymai gaudavau 60-70 FPS, tu supranti, Harry, šiam 7 FPS, čia buvo šūdas, ta prasme, aš tuo metu pradėjau plėštis plaukus nuo galvos, bet mano draugas Gytis, kuris gyveno Norvegijoje, su savo laptopu gaudavo. Vieną metu atsimenu per Discordą kalbam, sako, Arnai, aš turiu 5 FPS, aš nežaidžiu, o man nuotraukos albumas tiesiog eina. Tai jo laptopas buvo dar prastesnis, no, bičiukas gyvena Norvegijoje, kaip sakyt, turėjo disponuojamų lėšų, nuvažiavo į artimiausią parduotuvę ir pasiėmė geriausia, ką galėjo jam pasiūlyti tuo metu konsultantas. Aišku, konsultantas, jeigu jis būtų nors kiek turėjęs proto, jisai žmogui nebūtų siūlęs šitos sistemos, na, bet įkišo patį brangiausią kompą. Tai tuo metu 2017 metais jis už šitą kompą sumokėjo 5300 eurų su ekranu. Nes tuo metu man, kaip pasakė, i9, 32 GB RAM, GTX 1080 GB, aš sėdžiu su savo vaizduškė 2 GB ir nesuprantu, kas čia vyksta, iš kur čia tie i9, nu, žinai. Tai va, bet dabar jau bičiukas pasikeitė kompą su RTX RAM 7, sumokėjo dar
apvalę sumelę, o šitą pusvelčio atiduoda, tai jeigu reikia, hit me up. Tai ką mes dabar darysim, vis tiek reikia pajungtą kokį test drive'ą. Mes, žinai ką, Harry, pabandysim? Mes pabandysim šitas dvi vaizdo plokštės, būtent ant programos, kurį išnaudoja, turi potencialą išnaudoti šitas dvi vaizduškės, palyginsim dvi skirtingas sistemas, tai GTX 1080 Ti versus, ane, prieš RTX 3070 Ti. Važiuoja. Šitas kompas ant tiek sunkus, kad jam ratukų reikia. Aš taip įsivaizduoju, kokiu kempiam kilų sveria jisai. Ar ne? Kaip cemento maišas. Tai va, įjungiam šitą žvėrį. Tuo mes čia. O, net nereikėjo įsijungti. Ai. Šitas kompas turi ausinių laikiklį. Tada turi diskuojam vietą. Ir turi, žinot ką, turbo mygtuką. Paspaudžiam turbo. Aš šiaip dabar galvoju, 1080 Ti pagal našumą yra kaip iš principo panašiai per RTX tramšiam brūkšnys ar RTX tramšiam Ti, per viduriuką kažkur. Tai dvi šitos plokštės teoriškai bendra galia turėtų turėti daugiau negu tram 8, tram 7 Ti. Pasižiūrėsim, žodžiu, ar dvi GTX 1080 Ti gali aplenkti vieną ar tai 3070. Vaizduškės testuosim ant vienos iš geresnių benchmarkų sistemų 3D Marko, bet vėlgi vertinkit, kad šita aplikacija yra padaryta taip, kad geriausiai išnaudotų vaizduškės. Realiam scenariui, ar ne, realiam vartojimo scenariui tikrame gyvenime tos vaizdo plokštės taip, nu, neveiks. Ir kaip minėjau, net yra tokių atvejų, kad, nu, tarkim, ant game'o, ant žaidimo, ar ne, 2080 Ti veiks greičiausiai prasčiau negu viena. Yra tokių variantų. Žinau, kad GTA 5 jisai gauna privalumų, ta prasme, FPS'ų su dviem plokščiam ten iki 10%, bet kiti daug per across the board'ą šiaip tais performance'as arba tas pats arba prastesnis. Bet kadangi mes norim išnaudoti pilną dviejų plokščių potencialą, tai va sekančiam video kalbėsiu apie blogerinių vaizdo plokščių privalumus ir trūkumus. Tai kaip tik testuosim taip pat su šito kompiuteriu ir tą vaizduškę, tai būtinai pasubscribinkit kanalą tam, kad pamatytumėt sekantį video. Vaizdo plokščias kovojo Firestrike Ultra benchmark'e. Ir žinokit, galutinis verdiktas iš tikrųjų įdomus. 2080 Ti veikdamos per SLI jungtį surinko 12700 taškų, kai viena surenka 7900, nuo 8 iki 9000, tai mes turim beveik 40% didesnį našumą ir palyginus, ta prasme, 3070 Ti vaizdo plokščia buvo padėta į šoną. Vienintelė, kuri plokščia sugebėjo aplenkti ir tik 3090 atliekant su tą identišką sistemą. Tai realiai šitų dviejų vaizdo plokščių galutinis rezultatas, bendras grafikos taškų skaičius yra kažkur taip tarp tram 8 ir tram 9, kas yra labai super. Tai tikrai šitos technologijos plokščios kai kur gali turėti gan gerą galę, bet reikia vertinti, kad vaizdo plokščias suvartoja kaip cam 9, 500 W. Tai irgi, nu nežinau, dar šiandien 3090 suvartoja 308 W ir duoda tą patį rezultatą. Tai jeigu patiko šito video, nepamirš paspaus laiko ir tikrai, tai važiuojame, komentuokit, kas nepatiko, kas patiko, ką norėtumėt matyti ateityje, tai man padės lengviau kurti jums turinį. Tai ačiū uždėmesi ir sakau ate.